Ačiū Vytė už pakvietimą. Ir žinot, mes čia su Egle Lumenskaitė, kai važiavom iš Vilniaus į Kauną ir galvojom, kur čia mes važiuojam. Kokia čia prasmė kalbėti apie tai, kai niekas atrodo nenori tavęs klausyti, tu kalbi, kalbi, rašai, rašai, jokios reakcijos nėra. Bet na, čia tik tai atvažiavus ir pabuvus, pamačius tuos žmonės, kažkaip ta reikšmė kažkaip tai išryškėja iš tikrųjų. Ne tik dėl tos knygelės, kuri čia dalinama visiems, bet ir dėl to buvimo kartu, dėl pamatymo žmonių, kiek yra įvairių žmonių ir kiek, kaip galima kalbėti apie šeimą ir apie šeimos sampratą iš įvairių perspektyvų. Tai žinot, paskutiniam kalbėti, va, čia kaip ir Vygantas sakė, yra ir iššūkis gan didelis, bet aišku, yra ir privalumo. Iššūkis tai tikrai, kad tie, kurie stebi, ar čia tiesiogiai, ar per ekraną, tikrai jiems nu, gali būti jau tikrai dėmesį sunku išlaikyti, bet privalumas yra tas, kad jau galima kažkiek tai reaguoti į reiškia, pasisakyčius. Tai aš vis galvojau, ar čia man rodyti tas skaidrės, kurias aš pasiruošiau ir galvojau, ką jau turėjau, kokie mintis, ar čia tiesiog man pakalbėti, reiškia, reaguoti į tai kas buvo pasakyta. Bet gal aš pasakysiu keletą momentų, o kitus gal, jeigu bus, taip supratau, kad diskusija kažkokia, jo, tai galima bus irgi reaguoti. Tai žinot, kokia pirma mintis atėjo, čia atvykus, pirma mintis atėjo, kad bažnyčia dabar gali būti beveik viena vieta, kur galima kalbėti, pasakyti savo nuomonę ir negalvoti apie tai, kad tu gali būti, nu, kažkaip nukentėti už savo nuomonės pasakymą, pavyzdžiui, apie šeimą. Ir tada, aišku, klausimas dar, gaila, čia nebėra hierarchų, klausimas, ar ilgai dar bažnyčia bus tokia vieta. Šiandien aš tikiu, kad jinai dar yra tokia. Kitas dalykas, kuris man labai svarbus ir nuskambėjo, kad Lietuva neturėtų bijoti būti pavyzdys kitoms šalims. Nes vat, kažkaip tai per tuos metus ir po nepriklausomybės, po to tapus Europos Sąjungos reiškia, valstybė nare, Lietuva liktai mūsų politikai, mūsų bendruomenės lyderiai, nu, kažkaip jautėsi liktai kažkoks tai nevisavertiškumo kompleksas, kad mums reikia kažko tai siekti, žiūrėti, kopijuotis, kaip kiti daro, reiškia, ir vadovautis kažkur, tai yra ten kažkas tai geriau. Kažkas, aišku, yra geriau ir mokytis visada iš kitų yra gerai. Bet, nu, lygiai taip pat ir kiti gali mokytis iš mūsų. Ir sakykime, šita konferencija ir šitas institutas bendro gyvenimo gali būti tas vienas iš sakykime, dalykų, kur kiti gali iš mūsų mokytis. Mes nebijokim to. Tai turėkim savivertę, mes lygiai verčiai partneriai esame. Kitas dalykas, apie kurį Eglė jau kalbėjo, tai visuomenės susiskaldimas ir sakykime, manipuliavimas visuomenės informavimo priemonėms, statistika ir taip toliau, kas dabar vyksta. Tai žinot, kas kilo, vat, mes turim dabar temą tokią šeimą, ne, šeimos sampratą, reiškia, kokie čia turi būti įstatymai priimti, kurie geriau padėtų šeimoms mūsų. Tai šeima, šeimos institutas, kaip ir bet koks kitas institutas, gali veikti visuomeniai, kai veikia visos visuomenės struktūros. Tik tada jinai gali visą vertiškai veikti. Tai šiandien ką mes turim? Praktiškai mes turim tas struktūras pavadinimais, bet jos neveikia. Mes turim parlamentą, bet jisai tinkamai neveikia. Jis yra pagrindinis teisės aktų, reiškia, legislacijos organas. Jisai neveikia. Yra parlamentinė kontrolė vyriausybės, jinai neveikia, bet parašyriškai, jinai teisės aktuose, konstitucijoje, jinai yra tokia. Mes turim nepriklausomus teismus, konstitucijoje įrašyta. Šiandien skaitau Delfi, vienas teismas, reiškia,
sako, tu turi leisti eiseną vieną, kitas teismas sako, ne, mes nesikišim ir tos eisenos nebus. Ne? Tai, ta prasme, teismai egzistuoja ir ta nuostata, jinai niekur nedingo, bet kas pasidarė, ne? Visuomeninės organizacijos, kiek mes turim žmogaus teisų organizacijų, visokių teisininkų, reiškia, draugių organizacijų, kur jos yra. Tai jeigu ta struktūra neveikia, tai atitinkamai ir kitom, tai pačiai mažiausiai svarbiausiai, kur yra šeima, jai labai sunku. Jinai įsivaizduokit, kokioj dabar padėti jinai yra. Ne? Ir čia vat, kaip tik Ramunė užbaigė, reiškia, vaikas negali būti objektas ir įrankis. Ne? Tai kartais mes, kai kurie, reiškia, žmonės jaučiasi, kad ne tik vaikas, bet visi mes piliečiai esam objektas valdžios. Ir arba kažkokios, reiškia, viešo intereso objektas, ne, kuris tarsi svarbiau negu tu, kas esu tu. Jeigu tu netitinki kažkokio, tai to, reiškia, kaip mes suprantam to intereso, tai tada ir atitinkamai tu, nu, kaip sakyti, sorry for you. Gerai, tai pereinu keletą minčių visgi apie mano pranešimą. Tai, reiškia, šeimos konstitucinis naratyvas, du šeimos sukūrimo būdai ir sutarčių laisvė. Tai daugmaž tokios, sakykime, trys temos. Dabar aš irgi, man truputį kažkiek tai atsibodo irgi apie tai, bet, nu, iš kitos pusės ir neatsibodo, nes tai yra ir mano, reiškia, didžioji meilė, reiškia, tai yra konstitucija. Ne? Tai vat turiu pasakyti, kad jinai praktiškai šiandien negalioja. Ir vat ką tik tai grįžau iš paskaitos studentam, ne, ir iš tikrųjų tikrai patikėkit manim, didelis yra iššūkis. Ne. Aš turiu kalbėti apie demokratiją, teisės viršenybę, arba teisinę valstybę, žmogaus teisės ir jų santykį, kas čia yra, bet nu, faktiškai kaip tai veikia, kaip, sakykim, vat, demokratija. Ne, čia per referendumo įstatymo nėra. Parlamentarizmas riktai yra, bet jau minėjau, reiškia, pagrindiniai teisės aktai priimti vyriausybės, parlamentinė vyriausybės kontrolė neegzistuoja. Tai apie ką man kalbėti? Tik tai apie tai, kas užrašyta kažkur tai formaliai, ant popieriaus. Tai va, ir čia iš tikrųjų labai parodo, kad konstitucija tai nėra parašytas popierius. Mes turim ją įgyvendinti, jinai neturi rankų ir kojų, čia panašiai kaip kunigas sako per pamokslą, reiškia, Kristus neturi, negali, reiškia, jis neturi kitų kojų rankų, tik tai tave. Lygiai taip pat su konstitucija. Mes turim ją įgyvendinti. Mes visi, jeigu mes jaučiamės, kad mes esam diskriminuojami, jeigu mes jaučiamės, kad iš mūsų atimamos teisės, ne, mes turim ją įgyvendinti. Niekas už mus nepadarys šito. Tai va, tai dabar, kodėl aš kalbu apie konstituciją ir man nenusibosta? Todėl, mėly kolegos, mėly žiūrovai, mes neturim kitos sutarties, kurią galėtume vadovautis. Nėra jos. Yra šventas raštas, bet ne visi yra tikintis. Ne visi gali juo vadovauti ir neprivalo. Konstitucija yra pagrindinis. Teisės, apie pagrindinę visuomeninę sutartis, kurią mes galime remtis. Jeigu nepatinka, mes ją galime keisti. Bet jinai, reiškia, kaip Ronaldas Dvorkinas, čia Vygantas kalbėjo, reiškia, taking rights seriously, taking constitution seriously, rimtai žiūrėkim į konstituciją, pažiūrėkim dabartinį visuomeninį politinį diskursą apie įvairius dalykus, kas vyksta, ne? Tai ar yra rimtai žiūrima į konstituciją? Ne? Yra interesai kažkokie tai, ne? Ir jie yra daug aukščiau negu konstitucija. Tai mes kito neturim. Tai dabar, kas konstitucija yra, ir čia man labai svarbu pasakyti, kad konstitucija ne tik tai yra tam tikras, sakykime, reiškia, ta sutartis, bet tai yra balansas, nu, sakykime, tam tikras proporcingumas tarp pagrindinių tų, sakykime, vertybių, teisinė valstybė, demokratija ir žmogaus teisės, arba, sakykime, teisinė valstybė kaip tradicija tam tikra paveldėta, arba demokratija kaip daugumos interesas ir ar žmogaus teisės kaip individuo interesai.
Mes turim rasti balansą, mes turim rasti kažkaip tai, reiškia, iki šiol bent 30 metų Lietuvoje tai veikia. Tai veikia. Ne, kodėl dabar tai negali veikti? Tai turi galėti veikti. Tai reiškia, kad, sakykime, kai mes kalbam, vat mes kalbam, kad dabar yra kažkoks labai svarbus visuomeninis interesas ir visi turi paklūsti. Ne? Tai mums primena, kurie atsimenam sovietmintį, reiškia, kad buvo tam tikras kažkoks tai bendras politinis interesas, kuriam turėjom visi paklūsti, jeigu tu nepaklūsti, tu esi, reiškia, socialiniam tam tikram užribi. Tai va, tai dėl to atsirado tarsi konstitucija ir jos naratyvas, kai mes, reiškia, skaitom konstituciją, yra apie žmogaus teisės visų pirma, ne apie visuomeninį interesą, bet apie žmogaus teisės. Ir man labai įdomu, kad, sakykime, per tuos 30 metų, ką man reikėjo daryti, tai kai matydavo, kai atrodo, kad per daug žmogaus teisės yra iškeliamos, tai reiškia, neatsižvelgiama į kitus, sakykime, gėrius, ne, tai liktai reikėjo priminti, kad yra ir kiti gėriai, sakykime, ta sakykime, demokratija ir teisinė valstybė, kaip tam tikra paveldėta tradicija, tai dabar viskas apsivertė aukštinkojom. Dabar reikia priminti, kad mes turim žmogaus teisės, ne, individualias žmogaus teisės, kurios taip pat negali būti pamintos. Tai vat čia aš kalbu apie tą balansą. Konstituciją, mes turim rasti balansą ir čia vyskupas Kęstutis kalbėjo apie tai, sako, kur tos ribos yra, iki kur mes ribas mes nusistatom, mes turim rasti balansą. Mes sugebėjom rasti balansą tarp šitų trijų vertybių 30 metų ir mes turim dabar rasti. Nes kitaip mes negalim, kitaip jeigu yra per didelis susiskaldimas, tiesiog visuomenė nebegalės egzistuoti. Jinai iš vidaus nebeegzistuos. Mes turim surasti tą. Gerai, dabar keletą minčių, reiškia, kaipgi šeima, ne, kaipgi šeima šitam, sakykime, konstituciniam balanse. Tai vat šeima irgi tai nėra kažkokia tai vienalytė samprata. Ja galima žiūrėti šeima, konstitucija mato ją visų pirma kaip tradicinė vertybė, kaip tokia, sakau, per se, vertybė iš savęs, ne? Ir sako, kaip šeima yra valstybės ir visuomenės pagrindas. Čia jau va, kolega Paulius apie tai irgi 38 straipsnį minėjo, reiškia, tai čia irgi pati šeima kaip tokia, jinai tokia svarbi valstybei, kad jinai pati, jinai iš savęs yra vertybė. Ne dėl to, kad jinai užtikrina, kad jin padeda žmogaus teisėm. Jin pati, kaip lastelė, jin pati yra vertybė. Ne? Bet iš kitos pusės į šeimą galima žiūrėti ir iš individuo interesų, ne? Ir žmogaus teisų interesų, ir konstitucija taip pat, reiškia, sako, kad draudžiama kištis į žmogaus, pavyzdžiui, asmenį šeimininį gyvenimą, ne? Arba, sakykime, tėvų teisės, reiškia, auklėti savo vaikus, arba kad draudžiama versti, duoti parodymus prieš savo šeimos narius. Čia šitos nuostatos konstitucijos pristato šeimą kaip individuo teisę į šeimą, ne? Ne kaip visuomenė, nes, reiškia, tradicinė vertybė, bet kaip į individuo teisę. Na ir, aišku, galima žiūrėti šeimą kaip tam tikrą, reiškia, iš to bendrojo gėrio arba daugumos interesų. Ne? Irgi, sakykime, visuomenės pagrindas, ne? Kaip to demoso, reiškia, ne? Visuomenės pagrindas. Arba, sako, valstybė teikia paramą šeimos. Įstatymą nustatyta tvarka, vat, reiškia, parlamentas priima įstatymus. Ne? Arba, kaip minėjau, svarbiausia valstybės tautos klausimus sprendžiami referendum. Ne, čia kai kas sako, kad negali būti, reiškia, šeimos klausimai, reiškia, sprendžiami referendumu. Gali būti, ne, tai yra svarbiausia ir pagal Konstitucijos 38, kai man sako, tai yra svarbiausia, yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Ne, tik taip problema yra, vat, aš apeliuoju į keletą Seimo narių, kurie dar liko, kad nu, negali tai būti, kad valstybei nebūtų referendumo įstatymo. Taip negali būti. Dar keletą minčių, reiškia, tai visgi, kodėl aš kalbu apie šeimos, reiškia, sakykime, tokį konstitucinį naratyvą. Matot, konstitucija neprivalo visko detaliai reguliuoti, tada nebebūtų konstitucija. Konstitucija
kažkaip reguliuoja viską principų prasme, ne normų, ne taisyklių, bet principų prasme. Ne? Tai vat visgi labai svarbu suprasti, koks yra tas konstitucinis pasakojimas apie šeimą. Kaip taip jinai ne viską sureguliuoja, bet iš kitos pusės labai svarbu suprasti, ką jinai, apie ką jinai kalba. Nes, kodėl aš taip sakau? Todėl, kad tai, kas yra konstitucijoje apie šeimą paminėta, galim sakyti, tai yra svarbiau negu tai, kas, pavyzdžiui, Seimo įstatymų paminėta apie šeimą, nes tai yra visai kitas lygmuo. Ne, tai yra konstitucinis lygmuo ir jisai yra svarbesnis. Ne? Ir dabar pažiūrėkim, kasgi yra. Reiškia, va, ta šeima yra visuomenės valstybės pagrindas. Ne? Iš vienos pusės vertybė kaip iš savęs, ne, ir kartu kaip individuo teisė. Abūdų šitie, arba netgi trys, kaip minėjau, reiškia, tie šeimos sampratos momentai. Konstitucija pristato šeimą kaip tam tikrą teisinę autonomiją. Reiškia, valstybė turi tam tikras ribas, jinai negali kištis į šeimą ir sakyti, žinai, tu gyventi, valgyk pusryčius tada, arba auglėk visiškai taip vaikus, nebent būtų smurtas ar tenai kiti teisės pažeidimai. Ne? Nu, negali į šeimos, reiškia, tradicijas kištis. Ne? Šeima, kaip ir kitos institucijos, sakykime, nu, čia truputį kitokios, ne, universitetai ar vietos savivalda, ar tautinės bendrijos pagal konstituciją turi savo autonomiją. Tai šeima irgi turi pagal konstituciją savo. Šeima kyla iš santokos, gimimo ir globos. Čia konstitucija taip numato, reiškia. Čia toks naratyvas. Ne? Ir kas yra įdomu, kad vienintelė šeimos sutarties forma, reiškia, vienintelė, apskritai čia įdomu, kad konstitucija numato apskritai vienintelį sutartį. Reiškia, yra sutarčių teisė, ne, ir sutarčių laisvė. Daug galim sutarčių sudarinėti. Tai konstitucija numato, mini tik vieną sutartį, tarp individualių asmenų turiu omeny. Tai yra santuoka. Kitos sutarčių konstitucija net nemini. Tai pažiūrėkit, kokia svarbi šita sutartis yra, ne, pagal konstitucinį naratyvą, aš sakau, ne. Vėl, konstitucija kalba apie tą nuklearinę šeimos sampratą, tai yra būtent tėvai, vaikai, globėjai, globotiniai, ta siauresnė. Konstitucija kalba apie tai, kad, reiškia, iškelia šeimas auginančias vaikus. Ir suprantam turbūt dėl ko. Ne? Nu ir kiti, aišku, šeimos požymiai jau čia buvo pirmoji daly minėti, tai teisės ir pareigos viens kito atžvilgių, teisė į bendro gyvenimo privatumą, teisė viens kito lojalumą ir teisių paveldėjimą. Štai koks, tiesa, dar ko nepaminėjau, reiškia, kad pagal konstituciją, reiškia, valstybė pripažįsta ir religinę santokos, reiškia, registraciją. Tai čia irgi labai svarbus momentas, kažkaip kartais mes tą užmirštam. Tai va, tai manau, kad labai svarbu suprasti, koks yra konstitucinis šeimos naratyvas ir nuo jo, kaip sakyt, atsispirti, ne, ir kad galėtume kurti toliau, sakykim, vystyti, reiškia, tą šeimos sampratą. Tai ir dabar pabaigai, reiškia, jo, sutarčių sampratą ir šeimos sampratą ir sutarčių laisvę. Tai suprantam, kad iš tikrųjų sutartis gali būti, nes čia vis tiek čia yra apie partnerystę kažkiek, tai sutartis gali būti įvairios ir iš tikrųjų mūsų teisinės, kaip ir kiekvienos demokratinės valstybės teisinės sistemoje, galioja sutarčių laisvės principas, nes valstybė negali kištis, su kuo, reiškia, aš noriu kokias sutartis sudarinėti. Jis tiesa konstitucijoje nepaminėta tiesiogiai, bet galim sakyti, kad tai teisinės valstybės principas sudedamoji dalis. Ir todėl, reiškia, kad jeigu, manyčiau, reiškia, jeigu įstatyme šalia santokos būtų numatyta ir kitų sutarčių, pretenduojančių į šeimos atsiradimo pagrindus, mano manimu, tai galėtų netitikti konstitucijoje įtvirtinto šeimos kaip visuomenės ir valstybės pagrindo principo ir kartu konstitucijos keitimo mechanizmo. Dar kartą kartoju, konstitucijoje neprivalo būti viskas detaliai reiškia, numatyta, bet konstitucijoje kitokių sutarčių, kurių pagrindu galėtų atsirasti šeimos santykiai nėra. Tai todėl tas, sakykime, ta konkurencija, jeigu tokia sutartis atsirastų ordinarinio įstatymo pagrindu, vis tiek tam tikras disonansas su konstituciniu naratyvu
išliktų. Aš negaliu sakyti tiesiogiai, kad tai tikrai prieštarautų konstitucijai, bet bent jau šitą klausimą galima būtų nagrinėti ir šitaip kelti. Tai ačiū labai Jums uždėmesi ir linkiu gerų diskusijų.